Spalio 12 dieną vykusiame vyriausybės pasitarime dėl lėšų karpimo bendro atsakymo nerasta. Ministrai gina savo pozicijas ir įtikinėja, kad darbo užmokesčio fondo bendras mažinimas 10% yra neleistinas. Mano supratimu, kad reikėtų visom įstaigom, kurios užtikrina viešąjį saugumą Lietuvoje, nemažinti darbo užmokesčio fondo. Todėl, kad krizės atveju viešasis saugumas yra ypatingas. Tai yra ypatingas valstybės klausimas. Švietimo ministras taip pat gina mokytojus ir teigia, kad 10% galima mažinti tik universitetų dėstytojų atlyginimus, bet mokytojų darbo užmokestis turi mažėti tik 5%. Finansų ministrės teigimu kompromiso su ministerijų vadovais ieškoti galima, tačiau reikia suprasti, jog mažinti būtina, nes biudžeto deficitas auga. Mes iš tikrųjų kalbame apie būtinybę mažinti kitų metų biudžeto deficitą, jį laikyti kaip įmanoma žemiau 10%, nes žinome, kad turime vis dar skolintis daug, kuo didesnis deficitas, tuo daugiau turėsim skolintis. Tai visi tą tikslą tarsi ir supranta, ir švietimo ministras, ir vidaus reikalų ministras, tai sutarėm, kad dar paieškosim kažkokių sprendimų, galbūt galime rasti kažkokį diferencijuotą požiūrį į kai kurias profesinės grupės. Kurių sričių specialistų darbo užmokestis sumažės 10, o kurių 5% bus nuspręsta šią savaitę. Tuo tarpu profesinių sąjungų atstovai grasina mitingais ir atsako eiti į kompromisą dėl 10%.